Arūnas Valinskas pas mumis svečiuose. Sveikas, Algi, sveiki. Sveiki, mėly žiūrovai. Aukščiau truputį mikrofoną televizijos žmogau įsisek, kad būtų per, nuo snukio, kad būtų per sprindį. Nu va. Tai Kiek yra sprindis, Arūnai? Sprindis? Taip. Tiek, 21 cm. Gerai. O jeigu pas tai, jeigu tu esi čmobikas ir tau nurodo pirštukus, kiek tada tavo sprindis? Tai nebūtinai, kad čmobikas, jeigu lentpjūviai dirbi ir tai gali būti pusės sprindis. Lentpjūviai čia iškart susiskamba su Kalviu Ignotu, tu proletariatu nelies. Jisai buvo Kalvis, ne lentpjūvės savininkas. Klausyk, tu ką tik iš kažkokios televizijos, ką ten darai? Taip, aš kiekvieną kartą, kai atvažiuoju pas Alginą, bent jau antrą kartą iš eilės, atvykstu iš laidos vienos tokios rūtos, kuri bučiuoja. Vis sako, kad bučiuoju, bet niekada dar nepriejom prie to visų reikalą. Bet man atrodo, kad ir grimas, už tai matot, kad aš esu kur kas vaiskesnio veido. Rūtų tai nulaidžia kaip karvė. Ne. Žinai, tas mitas, kur jeigu karvė duoda, karviai palaižyti... Kas tris metus žurnale Švyturys būdavo trumpos žinios, kad vienas Anglijos gyventojas davė karviai palaižyti pakaušį ir pasipradėjo augti plaukai. Taip, ir po to ten... Aš matau, tu kiekvienais metais duodi karviai palaižyti, bet tau neauga plaukai. Ne, jie dar... Tai karviai duodi. Ne, jie dar taip želia, bet tokiomis vietomis, kad kas dvi savaitės einu į kirpyklą Aha. pas Inga Valinskinę, kuriai paėmė da. Mašinėlę ir mane nubrauko. O tai klausyk, tu pats, aš pats pavyzdžiui, mašinėlę, bet pasakys, tai atlieka koks ūglis. Taip, bet būtent, paskui žiūri tokios antenikės, kaip pas teletabį. Tai tada geriau, ir jeigu net netingi, tai po to po mašinėlės perėni su šituo skutekliu, tada jau viskas blizga tiesiog būna kaip šventinė paradinė. O klausyk, ką tu ten veikiai? Atleisk už sarkazmą, bet šiais laikais, aš suprantu, kai tu eini pas Andrių Tapiną, kai jie ateini čia, kai pas Birutę Davidunytę ir Dovydą Pancerą, bet ko tu ten eini? Taigi ten, kas tave ten mato? Taigi sklaida yra kažkokie senukai ir loseriai žiūri. Ne, deja, bet tai mato, žiūri ir šį kartą mane pavedė, tiesiog pakvietė į temą, kuri man pačiam labai aktuali, tai yra apie dabartinio jaunimo problemas, švietimo sistemoje, apie mokymas ir taip toliau. Jis apie tokius kaip tu? Ne, apie tuos, kuriuos mes bandėm kažkada atvesti į protą ir pats esi buvęs pas mano studentus kviestas paskaitą taip ir pats matėjai iš tiesų, kad kaip aš sakiau ir sakau, kad kol kas tokie kaip Algis, kaip aš, kaip Rūta, Mildažytė ir tie, kur, kaip sakoma, kai kurių akimis atrodo jau mirė, bet dar nepakasti televizijos veikėjai, tai kol kas gali būti visiškai ramus, nes ta ateinanti kartą... Tu neatsakėjai į klausimą, ką tu ten veikėjai? Diskutavom. Okay. Su kuo? Vienas, jūsų buvo 6 arba 16 žmonių. 6. Ir gavot pasisakyti, laidoj gausis, kad gavai pasakyti, kadangi tu naglas, tai gavai daugiau, kokias 3 minutės pasisakyti. Ne, aš pasiėmiau daugiau, nes daugiau. Man nedavė. Bet vienas iš maloniausių dalykų, aš ten pasimačiau su savo sūnum, nes jis irgi buvo pakviestas. Kuris? Nes tu turi jų... Arūnas, seimo narys. Čia du legalius turi, o kiek nelegalių, tai tie vienas dievas žino. Gerai, taip. Pajok, oi, čia geras bairis, čia kaip su to karvės liežuviu. Jo, ten tiesiog, buvo šne apie tai, kad kaip atrodo, kad šiuolaikiniai jaunuoliai, ypač tie, kurie eina į mokyklas, ten dešimtokai, tie abiturientai vyresni, kad jie į mokslą nežiūri kaip į privalomą darbą, ką jie ir turi daryti. Ir buvo klausimai iš tiesų, kad ir pedagogai buvo, ir Maslabojevas pats buvo atvykęs, nes jis kalbėjo apie tą labai tą įvykį, kur buvo muštynės Alytuje, kur aštuntokas sumušė septintoką, visi ten net neskyrė, o filmavo ir dėliojo apie tokias, bet iš kur tai atsiranda ir kodėl. Taip. Tai tikrai tema įdomi, bet jinai aktuali visur. Ir kiek aš, jeigu turiu laiko, tai aš visuomet apie tai einu kalbėti ir jeigu ir tavo galvoje kažkada šaus laida, tema apie tikrai gerą temą, apie laidą normalią, o ne apie tai, kad tu čia klausinėsi visokių nesąmonių, tai aš irgi ateisiu. Tu kalbėjai apie bulinimą, o kaip tavo laikais buvo mokykloje? Mes su vietukai su tavim, aš atsimenu, bulinimo buvo, aš pats bulino man dėl to nesmagu ir mane bulino irgi, o tavo kaip buvo? Viskas tas pats, nes ten vienur daugiau, nes man teko mokytis, pradėjau aš eiti į Šilutėje, tai ten nuo pirmos iki ketvirtos klasės, po to aš išvykau, mokiausi didžią dalį ligoninėse, nes buvo problemos su sveikata. Ir po to aš jau atėjau į aštuntą klasę Vilniuje.
Tai ten visą laiką, aišku, būdavo tokių problemų, nes Baltupio 12 vidurinė buvo tokia įdomi, nes praktiškai buvo tik atsidariusi ir tai buvo rajonas, Vilniaus miesto rajonas, kuriame nemažai buvo žmonių atvežtų iš sovietinių miestų, konkrečiai iš Maskvos, Sankt Peterburgo, nes tai buvo olimpiniai metai 1980 ir tuos elementus, kurie buvo neparankus ir nemalonus, juos tiesiog kaip davė vietų ir liepėm gyvendinti. Samovarus tam tikrą prasme. Taip, taip. Tai mes prasidėjom būtent įtampą, nes būdavo rusų klasės, lietuvių klasės ir mūsų pirmoji klasė, 11-okų išleidžiamoji, atsirado tik po 2 metų, nes buvo per mažai. Todėl ruselių, tų atvežtų vaikai, jie iškart jau ėjo į 10-tą klasę, buvo baigimoji klasė, jie buvo vyresni. Tai ten būdavo tų visų dalykų, visokiausių, aišku, nu, kam nebūdavo. Sakai, 8-tą klasę, tai kai mano laikais, mano mokyklai, 40-oji, buvo proforientavimas, kai 8-oji klasė pušino mokytojai, kad tu eik į proftechą. Taip, ir mūsų, taip, aš baigiau 8-tą klasę ir po to jau mūsų liko iš 29, mūsų liko tik tai 18. Iš kurių daugybė buvo mergaitės. Ne, 9 buvo. Ir mes, pamenį toks, tu buvo 4 vėjininkai. Tai, Kazio Binkis. Kazis Binkis, ten, sakysim, Tysliava ir visi kiti. Tai mums labai patiko ta absurda, ta tokia eilėrašiai ten, Minuris senas idiotas, kažkokia viela pažabotas, va tokia. Pasaulį pasuk savo veidą truputį į kairę, jie buvo liftistai. Taip, taip, taip. Tai mes pavadinome mūsų klasę 9 vėjai ir 9 skersvėjai. Taip, taip, tokius žaidimėlius žaidėm, bet tokius smagius. Buvo. Tu muistaisi, tau patogu viskas. Man labai gerai. Tiesiog aš, kai filmuoju, tarkim, mūsų laidas su Andrium, Auksinis protas, tai tos kėdės yra nesisukioja. Aha. O čia sukiojasi, tau labai keista. Ne, man nekeista, man tiesiog, aš taip vat dabar galiu šiek tiek laisviau jaustis, nes atvirai šnekant, aš esu pas tave ne kaip laidojau, kaip pas gerą bičiulį prie stalo. Ir mes turim po stalu dar ne vieną raugintą agurką ir geros plungiškos. Dešros. Taip. Kai tu muistaisi, truputį girždą girdė, specialiai palikau šitą kėdę. Žinai, tas girždėjimas, žinai, kas yra ASMR-as? Mhm. ASMR, kai tas fenomenas, kai mums žmonėms pagauga eina iš malonaus šiurpulio, kai kas nors šnapžda ir girdisi kaip seilė sproginėja ir tie negarsus traškėsiai. Ir pilnas YouTube'as yra gražios mergaitės, reklamuoja kokį nors brangų mikrofoną ir jį šnapžda šitaip. Ir tai yra ASMR. Ir tas žmogui yra malonu girdėti. O tavo ne mano girdžiu, ne, nes mano svečiai yra kažkokie psichavoti, aš pats mano dar ne, iš mano ne. Va, ne? Tai mano yra teorija, dėl ko žmonės iki šiol mėgsta vinilą. Dėl to, kad jis traška ir tas traškesis yra ASMR-as. Žmogui tas malonas garsas yra. Ir jis šiek tiek kitoks, nes mes esame išleidę Ingos 2-gubą vinilą, tikrai auksinės dainos ir pačios plokštelės auksinės, jos auksas spalvo. Va kaip va. Vynas. Ne. Geltonas vynas. Geltonas vynas. Pienių vynas. Ir iš tiesų, kai klausai per ausines vieną, sakysim, tą iš kompo garsą ir kai paleidi šitą, yra toksai skirtumas, na, visiškai toks vaizdas, kad grįžti į jaunystę, į vaikystę. Taip belieka grįžti 19 amžiaus pabaigą, kai buvo gramofonai, kaip prisukumas, tas bus dar geriau. Inga, paminėjai Inga kaip dainininkė, šitam kontekste aš noriu paklausti, ar yra susitaikyta su tuo, su kuriuo jį padarė, kad tik ne pirmai savo duetą, koks jau vardas tas Šiaulių, kur tu cancel culture'inai. Gytimės Keičių? Jo. Nesusitaikė, ne. Nes net ir nesiruošia, nes čia ne mes turim taikytis. O jis turi prisitaikyti. Jis turi tiesiog pasakyti tai, ko mes ir prašėm. Tai yra, atsiprašau, aš buvau neteisus. Nes kai mes dabar gaunam tų visų vaizdų, netgi po to, kai atėjo tie baisieji į visą pasaulį, ir manau ir TV, mane irgi žiauriai sukrėtė Bučios ir Pinės vaizdai, kai guli tiesiog neįsivaizduojama šiais laikais. Tai jeigu ir dabar dar kažkam atrodo, kad tai yra aktoriai, kurie inscenizuoja arba su popieriniais automatais tai daro, tai net jeigu tai neįtikina tų nevernų tamošių. Aš supranti, kad daug tokių, kurių neįtikina. Jie tiesiog
tūno to informacinėje erdvėje ir jie iš nuostabiai. Taip, jie gyvena tuose burbuluose savose. Baisiausia, kad nemaža dalis jų gyvena Rusijos informacinėse burbuluose. Jie kaip, turi. Kaip sako Karbauskis haubica? Sako gaubica. Čia rimtai. Nu. Viską pasako. Arba kaip sako gražulis Obama. Sako ne Obama, Obama. Nes rusai sako Obama. Taip, tai rodo, iš kur jie gauna pagrindinį informaciją. Tai šitoje vietoje aš tik džiaugiuosi, kad šita situacija, kurios geriau nebūtų atsitikusi, nebūtų tas karas nei prasidėjęs, nei būtų vykęs taip kaip dabar, bet jis bent jau teigiamą pusę žvelgti, tai tiesiog išgrynino, mes sužinojom nemažą dalim, kas yra kas iš tiesų. Tai šitas dalykas toks... O tu tikėjaisi tokio, nes, pavyzdžiui, aš, net aš, turintis gilę Rusijos gilų žinojimą, net aš nesitikėjau, kad bus taip žiaurų ir taip niekas nepasikeita. Mes sudarėm Jurgį Levičium, kuris veda laidą kas ir kodėl, netgi susilažinom, aš sakiau, kad dėja, bet karas bus. O jisai sakė, ne, nes tai neracionalu. Ir jisai tą dieną, 24 vasario, buvo nusipirkęs bilietus ir turėjo skristi į Kijevą pas Michailo Podoliaką, nes jisai su jais, sakysim, kontaktavo kaip konsultantas kai kuriais viešaisiais ryšiais ir taip toliau. Ir jis išvažiavo įstoti į oro uostą ir jam paskambino, sako, tu jau nebevažiuok, prasidėjo. Nes jis apie 4 valandą turėjo tenais jau važiuoti. Po pietą ar ryto? Ryto. Tai kaip tik karas prasidėjo, jam paskambino važiuojant į oro uostą, ukrainiečiai pasakė, tu nevažiuok. Ir jis grįžo su ašarom akėse namo. Visą kelią, sako, kol taksi važiavo, jis verkė iš siaubo, nes jis žino žmogus, kaip tai atrodo, kaip tai baisu. Ir tada... Žinau, gal iš Gruzijos laikų, jisgi ten rezidavo kažkada. Taip, ir iš Gruzijos laikų, taip. Ir bet to jisai buvo na, ir VSD pareigūnas, tai šitos dalykus jis tikrai žino ne iš literatūros. Bet tu tik grįžtant prie klausimo, man tai, pavyzdžiui, buvo šokas, kad nieks nepasikeitė nuo tų laikų, kai jie, kaip ta vieta Rytprūsiuose, tos skirdynės, kai buvo, tu man primink, aš pamiršau. Rytprūsiuose, kai jie kem ketvirtais atėjo, Nemersdorfas, kad tai pasikeitė, pasirodo ne. Supranti. Tai jų mąstymas ir negali pasikeisti. Jie lygiai taip pat kaip Königsbergą, tą patį Kaliningradą dabar jų vadinama. Tai jie tiesiog užpylė benzinu, buvo gal metras gatvėse, ir padegė tokios bombos, nes pigiau buvo šitaip daryti, nes kūro turėjo į valias, tai mėtė tas bačkas su kūro, jisai išsiliedavo gatvėse ir paskui paėmė ir padegė, ir visas praktiškai išdegė. Tai šitą dalyką aš tik galiu pasakyti, kad ir ačiū Dievui, kad rusų mąstyme, aš kalbu apie kariškius, ypač vadovaujančius generolus, taip nieko iš esmės ir nepasikeitė nuo antrojo pasaulinio karo. Aš dėkoju Dievui. Už tai jų kolonos ėjo ten, kur jas naikino, pažiūrė sunaikino. Kitą dieną vėl važiuoja į tą vietą ir proto sunaikinti. Ir po metų Hostomelį, atsiprašau, Vuglia darė, jie daro tą patį. Taip. Siunčia tankus, kur užminuoja, ukrainiečiai jau ten artilerinių būdų užminuoja atsitraukimą, tas pats per tą patį. Ir šitį negali suprasti, ja. Kaip. Aišku, tai, kas vyksta tam pačiam, ne tik Vuglia darė, bet ir Bachmute. Ir aš tiesiog... Kiekvieną dieną, nesu aš labai tikintis, bet savotiškai aš pasimeldžiu linkėdamas tiems vyrams sėkmės ir kai įsivaizduoju, kad ši diena, kai mes, aš buvau vienoj televizijoje, su vienais reikaliukais, čia darom kitą laidą įrašą ir mes gyvenam tokioj kasdienybėj ir kol mes čia gyvenam, kol mes šitą laidą įrašysim, ten žus dešimtis žmonių, ta prasme, kad jų gyvybės nutruks. Jų nebeliks, kai mes baigsime kalbėti. Yeah. Va tas yra baisiausia. Ir kai tie dalykai suvokė, iš tiesų kartais norisi iš nevilties, ne tai, kad verkti, o vilku kaukt. Bet dabar visi, manau, kad tikrai visi be išimties sveiko proto žmonės suvokiantis realybę su nepaprasta viltimi laukia to vis prognozuojamo kontrpuolimo. Taip. Nes... Ten buvo, aišku, visokių dalykų
ir spekuliacijų dėl to, kad ne visus ginklus perduoda, ne tiek atvežė, kiek žadėjo. Ir po to sakė tiesiog Arestovičius ir patys ukrainiečių kiti apžvalgininkai ir Rusijos opozicionieriai aiškino, kad jūs dabar galite čia šnekėti, ką norit, bet nusokite apie tuos ginklus, nes ar juos atveža ir kiek atveža, čia yra karinė paslaptis ir niekas apie tai net nebediskutuoja. Nes ar mes galėjome prieš metus, kai prasidėjo tie vis, lygiai prieš metus, na, tarkim, prieš metus jau, tai buvo balandžio pradžia, tai jau buvo kiek prabėgę, praktiškai pusantro mėnesio, 24-os, ne? Ar mes galėjome įsivaizduoti, kad į Ukrainos karo laukus bus atkeliavę challengeriai ir leopardai? Tai būtų pasakę, čia baikit jūs jokaut. Dževelinus ir stingerius ten visi sako, gal neduokim, nes dar neaišku, ar nesupyks. Ar nesupyks dėdė bunkerio valdytojas. Čia yra vakarų išdavystė numeris 2 šiaip jau. Tas Western Betrayal, kai tie patys Britai išdavė kazokų labai daug ir mus išdavė galų galia ir Jalta buvo. Tai čia yra dabar antras. Nepaisant to, kad jie vis dėl to taisosi ir taiso savo klaidas, bet yra per didelę kainą, mano galva. Absoliučiai taip. Lygiai tas pats buvo, kaip persivertė, prisiminkai važiavo tas pat, daug kartų skambinęs Putinui Makronas. Ja. Ir matyt, atvažiavo su kažkokius pasiūlymai. Buvo Šolcas, Makronas ir dar kažkas. Bet šitie du ir Dragis, Italas. Ne? Yeah. Jie buvo atvežę kažkokį planą. Ir ukrainiečiai juos lygioj vietoj apžaidė, nes vietoj to, kad vežtų į susitikimą ten, kur bus darbinis susitikimas, jie visų pirma nelabai su jais matyti ten derinę, nes už saugumą buvo atsakingi pagrinde ukrainiečiai patys. Yeah. Jie juos pirmiausia nuvežė į Bučią. Ir iš ten, na, sako, daugiausia, bent jau kiek komentavo šitą Pionkovskis, tai į tą susitikimą darbinį prie stalo ir derybinį Makronas atėjo visiškam šoke. Ir nei italų vadovas, premjeras, nei Šolcas, nei Makronas net neišdryso ištraukti to plano, kurį jie buvo atsivežę. Aš dažnai kartu, aš niekada pamiršiu, kaip atrodė Van der Leyen veidas pabučias. Taip. Taigi dar mama priedo, tai žinai. Tai tas matai, kaip žiauriai, ciniškai nuskambės, bet kaip tai išėjo į gerą. Absoliučiai taip. Aišku, baisu, kaip skamba, bet vis dėlto. Aš to paskaitysiu vieną SMS-ą. Taip. Ji man parašė prieš metus, 26 kovo, vienas žmogus, kurį mes abu pažįstam su tavim. Sveikas, vakar pažiūrėjau žinių radiją, esu pakraupęs nuo tavęs. Žinoma, aš visada už skirtingas nuomonės ir už tavo atiduočiau daug. Ką, kad tik tu ją galėtum išsakyti. Bet vata, kabutėse, trys šauktukai, nieko tokio, kad ta vata, bandėt su valiumi padaryti kažką panašaus į Solovjovą, jums nepavyko, nors apie jį užsiminėt, jums iki jo dar 88 metai. Niekada daugiau nebesustiksime, vesis ir taip toliau. Net čia vata tau nepriešas. Tiek to, aš nesakysiu, kas tai, bet tai yra Lietuvos vienas iš... Nu, šaubizo veikėjo. Sceno žmonių ar... Buvę sceno žmonių, savo laiku buvo sceno žmonių, vadinkim, dainavo, po to jisai buvo toksai prie menedžeriaujančių ir stage menedžerių, vadinkim. Bet aš to ne į kadrą pasakysiu, kas tai, man atrodo, aš to ir sakiau. Tai po to aš stebėjau, ką jisai daro savo Facebook'e. Man susidarė įspūdis, aš esu visiškai tikras tuo, kad jo paternas, jo... modus operandi tais laikais, vat pirmos savaitės, visas kovas imtinai, netgi balandžio pusė kažkur buvo lygiai toks pat, kaip ir tų visų Juraičių, Paleckių, po to ta Bobelka, kaip jinai, jis nori pasakyti Širinskiną, bet ne, tu žinai apie ką. Žinau, kur vis važinėja į Baltarusiją. Tai va tiek šitas, tiek jie buvo visiškai tikri, kad Rusija jau tuoj laimės, kad jie jau laimės. Tai mes apie tai atrodo praėjusime, esame minėję, kad jie laukė ir paskui pamatė, kad viskas darosi labai blogai, tada jie pasimėtė ir nutilo. Ir tada Latvijų gatvė davė komandą, kai atitoko šiek tiek fas. Ir tada jie vienu balsu vėl atsirado šitoje viešoje erdvėje. Bet ten jau kartodami įvairiausios kitokius rusiškus naratyvus apie tai, kad ten
ukrainiečiai tuos ginklus ir lėšas, kurias mes skyrėme vagė, kad čia negali būti taip, kad žiūrėkit, kad Tapinas tikrai pavogė tuos pinigus surinkęs. Tai va, visi tie dalykai ėjo tokiom bangom. Bet man buvo pats nuostabiausias grožis, kai po to įsitikinimo, kad čia viskas bus gerai, jie pamatė iš tiesų ir jie atsibūdo vieną dieną viduje tuštumo ir baisu šokas. Tai ką, nepaėmė Kijevo ir tada tyla. Savaitė, dvi savaitės ir va tas tylėjimas parodė, kad jie iš tiesų pasimetė. Bet tu sutinki, kad jie diriguojami buvo? Tai buvo priuročiami? Jie nebuvo, jie ir dabar yra, taip, nes jie naudojami šitam visam naratyvui platinti. Taip, taip. Ne šitam, šitiem visiem, nes praktiškai eina pakartojimai to, kas reikia. Ką tu galvoji apie pastarojo meto madingą tokį obalsį, kad cancel culture užvaldė visus ir tu... Tų cancel culture antiprotagonistų požiūriu esi vienas iš šauklių cancel culture, nes prisiminkim tavo istoriją su Šiaulių Dainiumi, kur ką tik aptariam. Tai ne tik Šiaulių, ten Dainių daugiau yra. Daugiau ten pilno Problema ta, kad jie labiausiai gali tokius kaip aš arba kaip tu ir kitus tas neva neigimo kultūros atstovus, jie, kaip sakyt, kuo patys kvepia, tuo kitą tepą. Nes visų pirma, ką jie padaro, jie akivaizdžiai neigia tą informaciją, kuri ateina, kuri yra prieinama. Mhm. Nes jie naudojasi tik tais vieno burbulo informaciją ir joje gyvena. Tai jie visų pirma yra neigėjai. Mhm. Ir kai už tą jų neigimą jie taip pat yra neigiami, tada jie pradeda, kaip skerdžiamas kiaulės, rėkt, kad žiūrėkit, čia neigia, čia blogai, čia cancel kultūra, čia viską kita. Palaukit, kaip šauksi, taip atsilieps. Dabar per tą laiką, kol mes šnekėjom prieš tai, pirmą kartą atsirado dar tas vienas tenoras Višniauskas, gerulis, kur užteko vien pasižiūrėti, kaip jisai išėjęs po to į eterį, jis irgi nutilo, supratęs, kad iš pradžių kažką parašė, po to nutilo ir po to jau įsiveržė ir į LRT, ir į LNK eterį. Ir norėjo patekti savivaldybę su Gražuliu, su kuo? Su Gražuliu. Tai viskas čia susidėlioja labai aiškiai ir po to paskelbė, kad eina, bet paskui neina. Ten buvo, bet man labiausiai patiko, koks yra žmogaus, na, jis gali būti aukščiausio lygio pasaulinis, sakysim, tenoras, dainininkas. Kaip mes su tavim. Taip, bet mes tiesiog esam tokie, bet nes jie naudojam. Mes nerodom čia. Nu, tiesiog, gal kai nusibos čia laidas, mes tada uždainuosim. Bet jis yra aukščiausio lygio pasaulio dainininkas, tenoras, menininkas. Ir kaip matosi, kad neturi nieko bendro jo kūrybinis talentas su apskritai pasaulio suvokimu, su tam tikrais dalykais. Ir man šitoje vietoje labiausiai patiko, aš kaip tik rašiau dar komentarą vienam portale apie tą patį Višniauską, aš su Žvaguliu kalbėjau, nes jisai buvo jo produceris, na, kaip sakytis, Zuzi Records atstovavo Višniauską, leido jo šitą plokštelę ir taip toliau. Tai aš tik persiskambinau, nes aš buvau girdėjęs. Sako, Valiau, žinok, tai yra žmogus, aš matau vienintelį pirmą kartą tokį gyvenimą atvejį, kad jam nerūpi absoliučiai niekas išskyrus euriukai arba daugiau nieko. Sako, būna žmonių, kad ten bent kažkuo kitų domis. Ne, vienintelis interesas. Pinigai. Ir jam visiškai nusispjauti, ar jie yra krūviniai Minsko pinigai, ar kažkur tenais operos, ir jis atvažiavęs po to, kai čia buvo prispaustas, dar pradėjo aiškinti, kad jis yra persiekėjamas ir taip toliau, ir čia, kad jis yra kencrinamas. Nu tai va toks cancel kultūros atstovas. Gerai, bet tu man pasakyk, vis dėlto cancel kultūra kaip reiškinys, kaip tas blogasis reiškinys, egzistuoja. Ir tu man pasakyk objektyviai, tarkim, pastarasis atvejis, kai kažkokia dėstytoja, kuri dėsto studentams komunikaciją, mažylę, man atrodo, jis pradėjo. Taip. Ten, kur eit šiaip normalus žmogus neįtų. Bet ar teisinga buvo reakcija, kuri po to iškilo, kaip tu vertinė? Aš manau, kad ta reakcija buvo dirbtinai ne tik iškelta, bet ir netgi labiau paaštrinta. Aš kalbu, kad kaip į tai reagavo tie patys studentai, tas pats Andrius Tapinas, ta pati Monika, LRT vadovė generalinė. Bet čia atsirado prieš priešą ir visa tai
vyko būtent generalinio, naujo generalinio rinkimų fone. Mhm. Ir tai buvo panaudota tiesiog. Nes iš tiesų tai, ką docentė ar profesorė tenais, aš nežinau, profesorė, man atrodo, dėstanti pagal laipsnį pedagoginį, ką tenais pasakojo, man užteko pasiskaityti kai kurių studentų, kurie pasirašė kreipimąsi dėl turinio, mhm. tai aš visiškai pritariu, kad tai, ką jinai dėsto ir kaip dėsto, tai studentai irgi nemaža dalim pašiurpę buvo. Mhm. Bet tas primiktinis visuomenininkų lindimas, man atrodo, padarė meškos paslaugą. Vat čia buvo problema. Ir tada jau dirbtinai supriešinta žurnalistų visuomenė. Viena buvo žurnalistų sąjunga su Radzevičium prieš akį. Tai perėjo būtent į ginamos dėstytojos pusę, nors aišku, kaip pažiūri turinį, ką jinai dėstė ir savo mintis, kaip jinai dėlioja, viskas aišku. Bet tada atsiranda, kad Miliūtė deda demaršą iš žurnalistų sąjungos įkūrė asociaciją. Na, žodžiu, lygioj vietoj buvo susimalta vietoj to, kad tiesiog būtų peržiūrėta šito dėstomo dalyko turinys ir pasakyti, ar jisai tokiu laiku tinkamas ar netinkamas. Vat šito vieto. O išvertė iš to, kad čia taikomas mobingas. Visų pirma, mobingas savo, kad netinka Monikai Garbačiauskaitėje, nes jinai nėra tos įstaigos darbuotojai. Bet visur ėjo pirmas žodis – mobingas, mobingas, mobingas. Tai gražus, madingas žodis. Jis pareina iš tų, kurie sako, kad anglizmų labai nemėgsta. Aha. Pavyzdžiui, mokytoja, koks ten jos vardas, ta, genova, ką ta. Nu, ta, ta. Žinai, taip. Tai jinai sako greet reset. Norėjau pasakyti great reset, bet jinai, nu, angliškai nemoka, bet jinai labai yra prieš anglizmus. Tai, va. Tai aš tą persaukiu, nu, ar jau viskas suvarėjai? Iš principo taip, sakau, lygiai. Mokyta Astra, va, taip. Astra, Astra. Ja, ja. Tai šito vietoj, šita situacija dar tik parodo eilinį kartą, kad net ir visuomenė pakankamai susipriešinusi ir polarizuota yra. Gal susipriešinimu galim vadinti, kai yra dvi apylygės, sakysim, prieš priešos pusės. Ne? Čia daugiau tokia įtampa, kuri na, tvyro visuomeniai dėl daugybės dalykų. Visų pirma, tai yra nuovargis dėl dabar jau pasitraukusios pandemijos. Taip. Naujas nuovargis, kuris vis darosi aktyvesnis dėl vis dar vykstančio karo. Ačiū Dievui, kad matome jau ne tik pavasariniai šitie atsigavimo ženklai gamtoje ir mūsų galvose, bet ir tikėjimu, kad tas puolimas prasidės, kontrpuolimas prasidės ir jisai bus sėkmingas. Tai būtų kažkas tokio, na, aš turiu vieną svajonę prie visų kitų, kurios prisidėjo. Aš norėčiau pamatyti vis dėlto Lietuvos futbolo rinktinė žaidžiančia pasaulio čempionate, kad patektų, pamatyti žmonės, kaip išsilaipint Marse, nu, mėla būtų pamatyti, ir pamatyti subirėjusią Rusiją. Šitas trečiasis, manau, kad eilėje turėtų būti pirmas, nes manau, kad iki Marso mes dar nebūsim atėję. Aš žinai, kodėl nebūsim atėję iki Marso? To, kad niekam nereikia. Ne, bet jau ruošia dabar. Dabar ruošia tą Artemidės projektą, Artemidė 2, ir skris jau greitai aplink Mėnulį, paskui į Mėnulį nuskris, paskui bandys į Marsą. Dabar prasme, kad įžanga okay. Skrydžių į Marsą yra namų darbai Mėnulyje. Okay. Tu žinai tą aišku eilėraštį apie Mėnulį? Ten... Į Mėnulį paleista, greit nuskrėjo raketa. Čia kitas yra. Aš... Kaip pažiūrėt, kaip dėdas guli. A, taip, ar čia taip, tas pats eilėraštis? Ne, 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 čia buvo ta sovietinė, o paskui iš Šiaulių paspaudė gazdą ir nuvyko į Kaukazą. Į Kaukazą. Mes iš Kaukazą į Mėnulį pažiūrėti. Kaip boba guli, bet ten įvairiai būna, nuo darželių iki darželių, priklausė skirtingai, kaip tekstas real. Klausyk, kaip senas komunistas, seno komunisto paklausiu. Taip. Kodėl mūsiškis tik dabar tapo pričiuptas? bet rimtai pakalbėkime. Aš išdėstysiu truputį... Taip, įžanginių. Sukalk kuliukus. 88 metai keitėsi laikai taip dramatiškai, kad mėnuo nuo mėnesio skiriasi labai ženkliai. Ir
Kada jisai ten padavė tą savo... Metais prieš, nes metai kandidatas. Tokia tvarka jo kandidatas, po to jau... 87-ais jis padavė. Kitaip sakant, 87 metai, lyginant su 88-ais, buvo labai labai skirtingi metai. Nes daugiau laisvės ir perestrojikos buvo Maskvoje negu Lietuvoje. Tai čia taip. Tarsi jo naudai. Kita vertus, 88-ais metais galėjo tiesiog užkalti ir neįti ir ten ir neįdomu jam būti, bet jis kažkodėl vis tiek tapo ir... Bet baisiausia šito istorijoje yra tai, kad jis apie tai nieko nesakė. Jo, tai šitai vietoj manau, kad kodėl jis to nesakė ir nedarė, mes pasidarysime kiekvienas savo išvadas ir manau, kad jo simpatikai, kurie balsavo ir ruošiasi vėl balsuoti, jeigu jisai dalyvaus rinkimuose, jie pasidarys savo išvadas. Bet man tai keišiausias yra vienas dalykas. 88 metai jau vyksta steigiamieji sąjūdžio darbai. Tu esi kandidatas į partiją. Taip. Gerai, tu galėjai iš tiesų neiti to pasiimti bileto ir nedalyvauti. Kitas dalykas, tu galėjai iš tiesų, dar nežinai ten iš gandų, nuogirdų, jau buvo organizuojami roko maršai. Jau buvo jūros trispalvių vėliavų. Bet tu nueini, atsieimi gegužės ten kažkelintą, ar birželio kažkelintą. Gegužė, man atrodo, ten buvo, ja. Figūruoja. Pasiimi biletą ir, kaip jis pažymėjo pats, Jakilaičio laidoj, jis išovė ne tik savo į smilkinį, ne tik į koją, bet į abi kojas ir į smilkinį. Kai jis dar po to, nors Edmai ir neklausė, nes jam buvo pasibaigę klausimą, žiūrėjo ir negalėjo patikėti, jis nusprendė pridėti. Mačiau tą irgi. Kad jisai dar lankėsi partiniuose susirinkimuose, vadinasi, jisai vyko mitingai ir jisai dar ėjo, dirbo partinį darbą. Tai, o tu kada buvai paskutinį kartą? Šitoj vietoj, manau, kad netgi jo veikimas studijuoti į Vokietiją buvo išdava to, kad jisai būtent ir buvo komunistų partijos narys. Nes būtent dėl to jis ir važiavo. Garantuotai taip ir buvo. Ir čia aš turiu vieną labai įdomią istoriją, bet norėčiau pasakyti, mane baisiausiai nustebino ne tas dalykas, kad jis tai pasielgė, kaip pats sako, na čia ar galima suversti visą gyvenimą ten kažkokį dalyką 24 metų jaunuoliui. 24 metai tai jau žmogus su moksliniu laipsniu da, siekiantis ir taip toliau. Tai jau ne šešiolikinis. Nu, tai ir policijos baigėsi naktinės tokia. Taip, vandžiai. Taip, jau šalapis sapnai ir tai aplanko. Bet jisai žinojo, kad tai buvo įvykę, kad toks faktas buvo. Tai, kad nenurodė, nu, sako, neprivalėjo. Privalėjo, neprivalėjo. Kas, čia labai svarbus dalykas, neprivalėjo. Taip, okay, bet neprivalėjo. Man svarbiausia ir labai išlikštų net koktu sugretinus du dalykus. Jis puikiai žinojo, kad jau vykstant sąjūdžiui, jisai buvo komunistas, įstojo ir aktyviai lankėsi partiniuose susirinkimuose, ką jis pats išsidėjo pasakė. Bet dabar, kalbėdamas per kovo 11 ar per sausio 13, jis kažkaip, man tas šlikščiausia, pasakoja istorijas, kaip jisai važiavo į Baltijos kelią ir tėvuko žiguliukėje pasipiršo Dianai, nors kitam interviu jisai aiškino, kad kažkur žiūrėdamas teliką ant sofos tai padarė. Nu, susipainė žmogus. Okay. Kitas dalykas. Okay. Jis pradeda aiškinti, kad kai buvo sausio 13-oji, jisai buvo Vokietijoje, mes žinom, kaip jis ten atsidūrė. Jis kaip TSKP, sakysim, atstovas, tiesiog gavo leidimą išvykti ir ten, nes be tų struktūrų niekas neleisdavo nei į Vokietiją, nei į jokias stažuotis. Ir jis po to pasakoja per savo kalbą tų metinių, kaip paskambinęs tėveliui, kaip čia viskas vyksta. Ir tėvelis jam pasakęs, kad sūnau, tu būk tenais, tu studijuok, nes tavo mokslo dar prireiks nepriklausomai Lietuvai. Čia nepažodžiui, bet citata yra tokia. Ir kai aš suprantu, kad žmogus tikrai negalėjo pamiršti, kad buvo komunistas, ir jis tokias pasakas seka, kaip valstybės vadovas sveikinantis visą savo šalį ir tautą tokios, sakysim, šventės progą, man daugiau nieko nekyla, tai jis pasišlikštėjimas tokio žmogumi, kuris yra
Ir, na, aš visą laiką sakiau, kad tai yra labai blogas dalykas ir kad mes turime dėja tokį prezidentą, kurio geriau Lietuvai būtų apskritai neturėti. Ir čia aš kaip, nežinau, kaip vištaitę ant torto galiu uždėti vieną paprastą dalyką. Aš skaičiau, kad ten esi vieni politologai aiškino, ar čia sugadins jo reputaciją, ar atsilieps populiarumui ir reitingams. Kiti aiškino, kad na, tais laikais žmogus, norėdamas siekti karjeros mokslinės, jis praktiškai savaime turėdavo taip elgtis ir čia nieko tokio blogo. Ar blogo ar gero nuspręs rinkėjai, ar tai buvo tiesa, kaip jisai gyrėsi tenais apie Baltijos kelią kovo 11 ir sausio 13, bet kartu su juo aspirantūra metais tais pačiais apsigynė, mokslinį darbą parašė ir taip pat pramonės ekonomikos fakultete dėstytojų tapo Vytautas Šerėnas. Oh. Vytautas Šerėnas. Jie beje gyveno tam pačiam bendrabučio kambarį. Jo. Ir pastebėkit, jisai nebuvo jokių partijos narių ir kandidatų, nors pasiekė irgi dėstytojų tapo. Ir aš pamenu, kaip amžinatilsį Vytautas šnekėdavo, mes būdavo, kai rašai scenarijų, ten kalbi apie daug dalykų. Tai viena iš Vytauto istorijų buvo, kaip jisai papasakojo, kad buvo, sako, pas mūsų toksai dėstytojas, labai aktyvistas, komunistas, partinės Ječeikos vadas fakulteto. Ir jo nuopelnai būdavo vertinami pagal tai, kiek ir kokių žmonių jisai atvesdavo įstoti į partiją. Ir Vytas tam dalykui tiko idealiai. Pagal savo socialinę kilmę. Taip, taip, taip. Žmogus iš kaimo atvažiavęs, tėvai, tenais varstiečiai, nu, žodžiu, žemdirbėjai, viskas labai tinka. Ir jis sako, tas žmogelis prie manęs prieidavo tradiciškai kas 4 mėnesius. Ir, sako, pirmą kartą paklausė, gal, nu, visi ruošėsi kažkaip tą mokslinę veiklą užsiimti, to paties matyti, kaip paklausė ir nausėdo. Į partiją, gal kandidato, va štai anketą. Tau būtų į naudą čia. Taip, taip, taip. Ir Vytas nebe sarkazmo, jis tokiu bajeriu pasakodavo tą istoriją. Ir aš jam sakydavau, ar taip, žinai, nu, aš suprantu, man būtų garbė, bet žinot, aš dar tokiai atsakomybėje nesijaučiu subrendęs. Ir sako, aš žiūriu į akis ir matau, kad jis supranta, kad aš jam knisu protą. Aš suprantu, kad jis man knisa protą. Ir tada sako, jis po 4 mėnesių vėl pasikviečia pokalbį ir klausia, ar aš jau nesubrendau. Bet aš sako, taip ir nepribrendau. Bet, o buvo žmonių, kurie iš karto buvo pribrendę ir nuvažiavo į ten, kur juos kvietė. Kalbam apie mūsų prezidentą. Ir dabar ta višnaitė. Filme dokumentiniam apie Vytautą Šerėną, ten labai jau jautriai ir labai gražiai kalbėjo ir pats ekscelencija Gitanas Nausėda. Aistės filmas, man atrodo. Taip, Aistės Stonytės filmas, taip. Bet jis tikrai, manau, būtų nedalyvavęs ir nekalbėjęs, na, bet šitoje vietoje nieks nežinojo tosio praeities. Jeigu jisai būtų žinojęs, ką Vytas yra pirvačiuosi pokalbiuose pasakęs apie dar kandidatą tuomet, nes Vytas nesulaukė šitos inauguracijos, jisai išėjo anksčiau, praktiškai tų pačių metų, 19 metais prieš prezidento rinkimus, bet jis yra pasakęs ne kartą ir ne vieną ir ne vienam žmogui tiesiai išpėsiai. Niekada nebalsuokite už šitą parsidavėlį ir išverstą skūrį. Jis tai pasakė. Tai pasakė žmogus, kuris gyveno su Gitano Nausėda vienam bendrabučio kambarį. Jie abudu buvo